Sveiki, su jumis sveikinasi Pildi komanda. Turim tau super dealą. Iškeisk savo talentus į Pildi prizus. Viskas labai paprasta. Kelk nufilmuoti savo talentą į Instagramą, nepamiršk užtaginti Pildik, arba siūs tą video mums į Facebook asmeninę žinutes. Ir mes pabandysime jį atkartoti. Jeigu pavyks, taškas mums. Taška tik tais? Jeigu ne, prizas tau. Aš irgi noriu prizo. Viskas aišku, tikiuosi. Taip, laukiame jūsų video ir viso. Sveiki visi, šiandien mes testuosime įvairiausius heksus rastus internete ir bandysime išsiaiškinti, veikia jie ar ne. Pagaliukų mums nereikia, per maži, kažkia pompa, op. Man atrodo, to ir ieškojau. Pažiūrėsim, ar mano plaučių užteks pripūsti šiam balionui. Opa. Gerai, susikaupėjau. Ok, man atrodo, reikės naudoti atsarginį. Balioną. Ok. Nelabai įsivaizduoju, ką aš išlošiau su tokiu telefonu užvalkalu, nes kaip tik pasidaręs tokį netekau galinės ar priekinės kameros, net neįsivaizduoju, kuri vadinasi priekinė, kuri galinė. Tačiau, parašykit komentarų sekcijoje, ar jum šitas užvalkalas pasirodė praktiškas ar ne? Ką ten veiki? A? Ką ten veiki? Ar paišova čia, ne. Nesigalina man atkartoti veido nupiešti gražiai. Va. Čia va taip tik išeina, nežinau, aš nežinau, kaip čia gražiai nupaišyt. Palauk. Taigi, lifehackas labai paprastas. Ten parodoma, kad tiesiog reikia paimti popierių, pridėti jį prie veido ir reikia tiesiog kaip čia, paišyt pagal kontrus veido. Tiesiog kažkaip labai veidas keistas. Pala, iš karto nuo akių pradėsim. O žinai, ką bijau, kad šitas lapas peršlaps ir tu man nupaišysi veidą. Būtų juokinga. Man nelabai. Gerai. Aha. Na, žinok, visai gražu. Dar čia spugiukai pastavė čia. Aha. Nu gerai, va, ir parašta, va. Čia pagal tave aš taip atrodau? Tai aišku, kad šitam lifehackui... Pim. Šitam lifehackui dedu minusą. Kiek čia tų kiaušinių reikia? 5 kiaušiniai. O jei, tos tiek daug kiaušinių sugadinto, aš nevalgau kiaušinių. Kiek miltų? I have no freaking idea. Tai beriu belę kiek. Jeigu aš pridėjau per daug miltų, reikės dar kiaušinių šia pultai, aš nežinau. Pavargau. Atrodo pavyko. Fija! Va tokią masę turim. Matosi? Nematau. Ta prasme, jeigu nori virto kiaušinio su miltais, tai okei. Fui. Noriu pasakyti, kad nebandykit šito namuose, nes jūs gausit tik tais... X, daug X.
Sveiki, mėlėjai, pas mane tualetas nesulūžęs. Tai bandysiu va užtaišyt šitą plyšį. O koks plyšiukas, ojei. Tai va, pasiruošiau šitą paketą makaronų užpilamų. Kaip jaunimas sako, bomžpakių, žinai. Taip sudėdžiu, žinai. Užtaisiau skylę. Žemė skylė. Gerai, persigalvojau, pabandysiu užtaisyti šitą va bortą. Tai va, įdedu makaroną. Bum, bum. Ir tada reikia klijų. Bet su šitais klijais, žinot, kai tik bandai, tai iškart susikliuoji rankas. Tai dėl to turiu šitą pirštinę. Jau va, ranka ištepta. Jau skrūsdės valgo tos bomžpakius. Tai. Čia sukliuosiu tą bortelį, tai kitą dieną išvalgyta bus. Nu va, papilį klijų, žinai. Nu ir tada šlifuoji. O, ir užsitaisė. Eina savo, pažiūrėkit. Ant kiek gerai veikia šitas hakas. Užpili makaronų, žinai. Užšlifuoji ir viskas. Nice.